Na ko, labdienėl visiems. Nutariau padaryti tokį trumpą apžvalgėlį, būtent dėl kondicionieriaus ir dėl pačią, sakykime, kas įeina į pačią kondicionierę, sekantį komplektaciją. Tai va, šiandien pasižiūrėsim būtent Viessmann Vitoklima 200S, jau turim ir Vitoklima 300S, jau premium klasės, ten ir visai kitoks įrenginys, ten jau ir daug rimtesnis, kaip sakant, jau vien tas žodis pasako, kad premium. Tai va, kas įeina į pačią komplektaciją, dabar paimsim gryną naujas dėžes ir išpakausim ir žiūrėsim, kas čia įeina į pačią to komplektaciją. Va, gaunam ir žiūrėm. Metam žemės visko. Kodėl nutariau padaryti tokį dalyką? Todėl, kad labai daug žmonių, užsakovų klaus tokį dalyką, kad tai dar kažko tai reikės. Taip, reikės ir vamzdžiaus reikės, ir lovėlių reikės. Tai jau parodysiu. Pirmą pažiūrėkim, kas įeina čia. Dėžė tušti, dedam čia. Tuščia. Va, pultas. Distancinis pulcierių komplektacija, bet distancinis turbūt būtent. Va, distancinis. Toliau. Žiūrėkim, kas čia toliau. Maišėlis ir mums dar toks trumpsgalioks vamzdžio apšiltinti, tai būtent čia. Va, ir mūsų vidinis bloks. Daugiau čia nieko ir nebėra. Va. Čia tie galai, vidiniai blokai būna visą laiką užpresuoti azotu ir uždėtos aklės. Kada atsukam, jeigu azotas išeina laukon, reiškia, jis yra sandarus ir viskas su juo yra gerai. Toliau kas? Daugiau komplektacijų ir nieko nėra. Va, drenažinis vamzdis. Ir taip, dabar žiūrim, kas čia yra pas mus. Maišiukė. Va, viską kratom laukon. Maišiukas tuščias. Tvirtinimo varžteliai, tai būtent čia pultui
pultui pritvirtinti ir vidinio bloko yra montažinė tokia plankė, būtent prisukt blankiai, bet šitie varžteliai tokie dedamis laik naujus, rimtus tokius gerus. Ir kas? Baterijos pultui į komplektaciją, laikiklis pulto. Tai toliau kas čia? Šiukšlės. Toliau įeina būtent instrukcija. Knyga, kaip pajungti būtent prie Wi-Fi'aus, kad nuotoliniu būdu mes matytumėm jį. Ir į kiekvieną, ir toliau ir dar įeina būtent veržlės. Įeina būtent prioniniai daliai veržlės. Taip. Čia būtų kaip ir viskas. Dabar pasižiūrėkim, būtent kada jau prie Wi-Fi'aus. Plėškim viską. Čia mes turim šiukšlių pilną. Turim Wi-Fi modulį. Esu matęs ne vieną kartą, kad meistrai būtent parduoda atskirai Wi-Fi modulį. Šiaip tai visi beveik praktiškai gamintojai jau yra integruotas į vidų. Aišku, jį galima atsisukti, čia atsisukam, kur komunikaciniai visi laidai. Ir būtent Wi-Fi modulį esu matęs parduoda visai atskirai. Nežinau, kodėl taip daro, bet jie įeina būtent į komplektaciją jau. Kaip ir būtent esu girdėjęs, kad netgi meistrai parduoda, sakė, komplektacija neįeina. Tai būtent irgi veržlės, kurios sukasi būtent šičia, tai parduoda irgi tiesiog atskirai. Čia jau, kaip sakau, nesąžiningų meistrų darbai. Šiaip tai įeina jos į komplektaciją. Matom, kas įeina būtent į vidinio bloko komplektaciją. Minutėlę patrauksim tas dėžės biškį. Dabar pakuojam lauko bloką. Pažiūrėsim, kas čia įeina į komplektaciją laukiniam blokui. Lauko blokui daugiau nieko kaip ir neįeina. Čia tik tais būtent sertifikato lentelė. Mūsų lauko blokas. Paspirkim. Viskas, daugiau čia nieko ir nebėra, bet dar turėjo būti toks drenažo arba neįdėtas yra tokia
blokas va. Tai būtent būtent lauko blokui veržlės jau yra prisuktos prie suportų ir užaklintos jos yra. Ir va, dar yra drenažo atvamzdis, tai būtent kada vyksta tai tirpinimas, kad nebėgtų ten per visą, tai kad būtent būtų galima uždėti kažkokį tai vamzdelį ir nuvesti į tam atitinkamą vietą. Va, visa komplektacija, tas, kas įeina į patį kondicionierių. Tėlė. Tai va, kas įeina į patį kondicionierių, tai kaip ir matėm, būtent pultas, baterijos, veržlės ir dar dalis tokio biškį apšiltinimo. Tai kodėl taip yra? Pabandysiu atsakyti į tokius keletą klausimų. Sak, tai galima prikomplektuoti. Taip, galima prikomplektuoti, bet įsivaizduokit tokią paprastą situaciją. Jūs užsisakot kondicionierių ir dabar gamintojas taigi nežino tokio paprasto varianto, kaip koks trasos ilgis turi būti, kokia apdaila, sakykime, kiek metrų, kaip nueis į dešinę, į kairę, į viršų. Gamintojas tokių dalykų nežino, kur jūs jį kabinsit ir taip toliau. Kitas dalykas, tai būtent irgi lauko laikiklis. Irgi yra neaišku, kur jūs jį kabinsit. Ant sienos, prie lubų kabinsit lauko bloką, ant žemės statysit. Tai todėl šitie dalykai ir nėra komplektuojami, komplektuojasi montavimo metu, iš karto apžiūri meistras ir nustato, ko jums reikės. Kiti sako, tai galėtų dokomplektuoti. Taip, būtų galima dokomplektuoti šitus visus dalykus, bet paprasčiausiai, sakykime, bus dokomplektuotas standartinis variantas, kokie ten 5 metrai, kaip ir to pačio kabelio, tarp vidinės dalies ir lauko dalies, tai, o jums reikės 6 metrų. Tai va, visa situacija, jūs už tą kabelį ar ten už vamzdžius būsit sumokėję, kurie įeis į komplektaciją, bet jie jums bus netinkami, nes bus per trumpi ir iš karto jums reikės ilgesnių. Va, todėl ir yra niekas nekomplektuojama. Jūs būsit sumokėję už tą ir jūs vis tiek turėsit pirkti naują. Todėl visada yra daroma taip, kad žiūrima palei vietą ir ko reikia, tą paprasčiausiai ir dasikomplektuojam. To jau parodysiu, ko reikia paprasčiausiai dar kondicionierio montavimui. Tai va, susinešiau viską į vieną vietą ir pažiūrėsim dabar, kas čia būtų mums reikalinga. Tai būtent va, drenažinis vamzdis, tai būtent kondensato nuvedimui iš vidinės dalies į lauką. Kiek reikia mums kažkur tai, nes gamintojas irgi nežinotų, tarkim, kur mes tą kondensatą dėsim. Toliau. Freoninės dalies vamzdis, čia kažkaip jis susiporavo man.
blokai iš Čimanba. Paaiškinsiu paprastai, yra du vamzdžiai, tai būtent vienas yra storesnis, kitas yra plonesnis. Vienas eina aukštam spaudimui, kitas eina žemam spaudimui. Vienas yra, būtent šiam modeliui eina 1/4, o kitas 3/8. Vamzdis. Toliau eitų laikiklis lauko blokui. Tai būtent ant ko mes kabinsim patį lauko bloką. Būtų reikalingas. Toliau apdailinis kanalas. Tai jis yra reikalingas būtent, kad lauko pusėj uždengti vamzdžius. Ir apdailiniai gaubteliai įvairūs. Ten yra alkūnės, užbaigimai, posūkiai visokiausi. Žiūrint, kur mes statysim, tai būtent todėl ir renkasi būtent atskirai. Tai va, tokia situacija yra apie pačią komplektaciją. Seniau kiti gamintojai tai prikomplektuodavo, atsimenu, buvo vienas gamintojas pradėjęs dėti kabelius būtent tarp vidaus ir lauko bloko ir užmaitinimo. Tai ten būdavo kažkur, tai kiek pamenu, 4 metrų, tai tie kabeliai, labai retenybė, kada juos panaudodavom, nes todėl, kad būdavo jie paprasčiausiai per trumpi, reikėdavo naujus. Tai o užsakovas būtent jis už tos kabelius jau kaip yra sumokėjęs, nes jie įeina į komplektaciją, tai dabar jau atkreipiau dėmesį, kad jau viskas nebededa, nes netikslinga paprasčiausiai išmesti jų laukon, o sudurinėti jos kažkaip tai nelabai nesinori. Geriausiai, kad yra vientisas. Va, tokia yra situacija būtent apie pačią komplektaciją. Todėl ir nėra komplektuojama būtent, kad freoninė dalis, kondensato vamzdis, laikikliai visokie. Ne, yra įkomplektuota būtent pagrindiniai dalykai, tai veržlės, pultas ir viskas. Daugiau kaip ir nieko.